Laiškas Romiečiams, 12 skyrius, nuo trečios eilutės. Apaštalas Povilas sako, iš man suteiktos malonės raginu kiekvieną iš jūsų nemanyti apie save geriau negu dera manyti, bet manyti apie save blaiviai pagal kiekvienam Dievo duotą įtikėjimo saiką. Juk kaip viename kūne turime daug narių, bet ne visi nariai atlieka tą patį uždavinį. Taip ir mūsų daugybė yra vienas Kristuje, o pavieniui vieni kitų nariai atliekantys skirtingus uždavinius. Čia nuo savęs šiek tiek pridėjau komentarą. Pagal mums suteiktą malonę turime įvairių dovanų. Jei kas turi pranašavimą, te pranašauja pagal tikėjimo saiką. Jei kas turi tarnavimą, te tarnauja, kas mokymą, te moko, kas skatinimą, te skatina, kas duoda, te daro tai iš atviros širdies, kas vadovauja, te vadovauja uoliai, kas daro gailestingumo darbus, te daro tai su džiaugsmu. Ir jūsų dėmesio, kol aš čia komentarą skaitysiu, jūs galite paskaityti ir toliau duodamus apaštalo Povilo praktinius tokius paraginimus, kaip mums elgtis, kaip tikintiesiems. Ir iš tiesų bažnyčioje mes turime žmonių, turinčių įvairių gabumų ir šitie skirtingi sugebėjimai kartais veda mus į tam tikrą nesutarimą. Kodėl vienas elgiasi ne taip, kaip aš elgiuosi, kodėl kitas yra ne toks, kaip kad aš esu ir panašiai. Ir mūsų tikslas, skaitant kai kurių sugebėjimų arba tarnavimo aprašymus, arba dovanų aprašymus, yra pasistengti pažinti vienas kitą labiau, pasistengti pažinti patį save ir padaryti mūsų tikėjimą turiningesniu, ramesniu ir savitarpio supratimą ir meilę gilesnę. Ir suteikti progą mums iš tikrųjų patarnauti vienas kitam. Ir mes iki šiol jau kalbėjome, aptarėme keletą dovanų. Atsiminat, kalbėjome apie pranašavimą, apie tarnavimą, apie mokymą. Šiandien dieną noriu paskaityti kartu su jumis aprašymą dovanos, kurie yra įvardinama kaip skatinimas. Jeigu kas skatina, te skatina. Jeigu kas turi skatinimo dovaną arba yra skatintojas, netylėk, bukulus, skatink. Ir būtent apie tą dovaną. Kiekvienas iš tarnautojų bendrai ir be abejonės tas, kuris turi skatinimo dovaną, jisai turi atsiminti, kad jisai dirba darbą vardan Dievo. Dievas yra suteikęs jam šitą sugebėjimą, žmogus yra toks ir jis turėtų tą darbą daryti kaip Dievui. Ir gražiausias šitos dovanos, šitą dovaną turinčio žmogaus pavyzdys Biblijoje yra apaštalas Povilas. Apaštalo Povilo raštų yra pilnas Naujasis Testamentas, todėl atskirai kažkokio tokio vieno mes neišskirsime. Bet bendra prasme, kada mes skaitome apaštalo Povilo raštus, mes girdime iš tikrųjų daugybę skatinimų ir nurodymų. Bažnyčia darykite šitai, kiekvienas atskirai elkitės šitai ir panašiai. Ir šiek tiek mes tarpais paminėsime Povilą, jo gyvenimo būdą tam, kad paryškinti šitos dovanos savybės tam tikras. Taigi, skatinimas. Tai, kas šitą dovaną turinti žmogų veda į priekį ir verčia jį tarnauti kitiems arba rūpintis kitais, yra vidinis noras aukti dvasiškai pačiam ir noras, kad ir kiti tikintieji turėtų kažkokią pažangą tikėjime. Kad mūsų visų bendrai paėmus ir kiekvieno atskirai be abejonės, kad mūsų gyvenimas nebūtų bevaisis. Skatinimo dovaną turinti žmogus, jisai trokšta matyti, kad kito žmogaus tikėjimas nebūtų teorinis, nebūtų apsimestinis, bet būtų tikras, praktinis ir gyvas. Ir laiško Galatams 4 skyrius, taupydami laiką, jūs galite atsiversti šventąjį raštą. Aš tiesiog priminsiu citatas, tie, kurie skaitote, prisiminsite, kad tai yra parašyta. Apaštalas Povilas laiške Galatams 4 skyriui 19 eilutėje rašo apie tikinčiuosius Galatijoje,
Sako, aš dėl jūsų vėl esu gimdymo skausmuose, kol jumise išryškės Kristus. Kitur Pavelas sako, aš dieną ir naktį rūpinuosi jumis, kad velnis nebūtų jūsų sugundęs, darbas nebūtų nuėjęs niekais. Taigi jisai trokšta tikinčiojo dvasinės pažangos. Ir skatinimo dovaną turintis žmogus, jisai turi sugebėjimą, Dievo duotą sugebėjimą pamatyti atskiro žmogaus tam tikrą problemą, kuri trukdo tam žmogui asmeniškai aukti ir daryti pažangą tikėjime. Ir be abejonės jis tokiu pat būdu turi dovaną padrasinti tuos, kurie šalia yra ir turi vieną ar kitą problemą, siekti šitos problemos sprendimo ir pašalinimo. Ir šito pavyzdys yra ant pirmas laiškas korintiečiams trečias skyrius, kurisai vertindamas, apaštalas Povilas vertindamas visą Korinto bažnyčią, sako bendrai paėmus, sako žmonės, jūs bažnyčioje tebesate kūniški. Aš negaliu jums kalbėti kaip dvasiniams, nes jūsų nusiteikimas ir visas gyvenim būdas yra įtakojamas kūno ir kūniškumo. Taigi, moka arba sugeba pamatyti problemą stagnacijos priežastį. Ir kada skatintojas pradeda teikti pagalbą vienam ar kitam, arba bendrai bažnyčioje, jis atsiduoda šitam darbui visą galvą, ir labai dažnai pradeda apiplėšinėti tuos, kurie yra priklausoma nuo šito dovaną turinčio žmogaus. Tiek vyrai, tiek moteris gali turėti šitą skatintojo dovaną. Ir kas dažniausiai atsitinka, kada žmogus siekia padėti kitiems, atsiduoda šitam darbui, nebeskiria dėmesio patiems artimiausiems ir nebeskiria dėmesio net savo pagrindiniam pareigom, nes pas mus visus Dievas yra svarbiausias. Ir Dievo darbas yra svarbiausias. Todėl gali būti perlenkimas toks, kad kartais žmogus apleidžia arba šeimą, arba netgi savo tiesioginius darbus tam, kad jisai galėtų padėti kitiems šalia esantiems tikintiesiems. O tai jau nėra gerai. Taigi, kada skatinimo dovaną turintis žmogus pradeda konsultuoti arba siekti padėti kitam žmogui, kartais šitoks žmogus jisai pradeda pasitikėti pačiu savimi, kaip va, aš matau, aš suprantu ir aš galiu tam žmogui padėti, aš žinau, kaip tam žmogui padėti. Va šitas tas noras padėti ir supratimas, kad jisai gali padėti ir tarsi supranta padėti, neša tam skatinimo dovaną turinti žmogų, veda prie to, kad kartais šitą dovaną turinti žmonės apleidžia Dievo žodį, apleidžia raštus, apleidžia tiesos mokymasi patiems ir pradeda pasitikėti vat, savo patirtimi, savo išmintimi. Kaip kartais sako, vat, Dievas mane įkvėpė ir sako, aš vat, pasakiau tuos žodžius, tuo momentu, kas man buvo įkvėpta. Tokiu būdu gali suklysti ir kartais nukreipti žmogų netinkamą kryptimi, duoti netinkamą patarimą. Dėl per didelio pasitikėjimo pačiu savimi. Skatinimo dovaną turintis žmogus turi sugebėjimą pamatyti, kaip padėti vienam žmogui ar kitam žmogui arba visai bažnyčiai palaipsniui, žingsnis po žingsnio. Sugeba numatyti veiksmų seką, ką reikia daryti, kad žmogus turėtų pažangą dvasinėme savo gyvenime. Ir jisai laukia, kad jo patarimo paklausys. Jeigu skatintojo patarimų žmogus nepriima arba neveikia taip, kaip jisai patarė, tai veda jį, kaip liaudiškai tariant, veda į nervus. Ir labai greitai yra linkęs supykti ir tą, kuris neklauso patarimų, atmesti. O tai jau nėra gerai. Iš tikrųjų, skatintojas turi atsiminti, kad ne jisai daro pakeitimo darbus, ne jisai daro tikinčių šventais, bet Dievas dirba, panaudodamas jo žodį ir jo paraginimą kaip įrankį,
kitų labui ir kitų pažangai. Ir iš tikrųjų skatintojui labai svarbu yra matyti rezultatus. Kaip jo patarimas suveikia, kaip žmogus auga ir kaip žmogus klesti savo dvasioje. Jeigu to nemato, tai veda kartais jį į didelį nusivylimą. Taigi, skatintojo dovana yra tokia, kad siekdamas padėti kitam aukti dvasiškai, jis yra linkęs įtraukti į šitą darbą ir kitus šalia esančius, nepaisydamas tų kitų šalia esančių interesų. Klausimai būna kartais labai konkretus. Ar gali tą padaryti? Gali, pirmyn eik ir daryk. Nėra jokių ten ne, arba ten gal kitą kartą, ar dar kažkas, tai troškimas yra iš tikrųjų veikti greitai ir efektyviai. Ir dar viena skatintojo savybė. Pas skatintoje nėra nelaimės, nėra bėdos, nėra problemos. Skatintojo dovana turinčio mąstymę, žmogaus mąstymę, bet kokia problema yra ne prakeikimas, bet galimybė. Todėl skatintojas, kada konsultuoja žmogų, labai retai išsako užuojautos kažkokios žodžius arba kartu verkia ir sako, va jie tikrai tai kaip tau blogai, bet tu nebijok, aš būsiu šalia tavęs ir tu nepražūsi, paverkim kartu ir tu jau būsi ne vienas ar kažkas tai panašaus. Skatintojas dažiau sako, turi problemų? Dėkok Dievui, aleliuja, tai yra didelė galimybė tau, taip pat jis Dievo duota. Ar esat girdėję kur nors tokį paskatinimą? Džiaukitės, kada susidurėt su išbandymais. Daugai iš mūsų sako, jėtus tu mano povilai, nu ką tu čia sneki, šventoji dvasia, nu kaip tu čia dabar viską vertini. Paskatintoje yra toks, jisai iš karto sako, turi problemą? Pasižiūrėk, ko Dievas nori tave pamokyti. Turi kažkokį sunkumą, pasižiūrėk į priekį, pažiūrėk, pamatyk, kas iš tavęs gali išeiti, kada tu pereisi per šitą išbandymą. Pagalvok, ką Dievas nori per tave atlikti visur aplinkui, kur tik tu būtum nuvestas. Va čia yra skatintojas. Ir va, šitą dovaną turinti žmogus, jis nėra labai jautrus. Kartais, kada atsidūrė šalia žmogaus, nevertina jo kaip asmenybės tokios, kuris, vat asmenybė, kurie turi emocijas, turi, galbūt yra lengviau pažeidžiama ar dar kažkas tai tokio, bet vertina tarsi kažkokį tokį objektą, kaip projektą tokį. Dievas daro su jo darbą. Valio, tvarkoj. Eik ir paklusk Dievui ir daryk tai, ką Dievas tau sako. Ir trūksta to tokio jautrumo kartais. Ir tai nėra labai gerai, nes kartais žmonės pasipiktina. Žmogus kenčia, kenčia skausmą, o šalia jo atsiduria žmogus ir sako, skauda, džiaukis, ačiū Dievui, skauda, valio, sergi, ačiū Dievui, sergi. Ir tai truputėlį, nu, sunkiai yra priimama. Ir aš esu girdėjęs praktikoje, kad iš tikrųjų, nu, žmonės pyksta. Nu, kaip tu čia dabar, man skauda, o tu čia krikštauji, nu, kas čia dabar per nesąmonė yra. Bet toks yra skatintojas. Jis yra skatintojas, jis sako, nenusivilk niekur, niekada, žvelk Dievo akimis, žiūrėk, ką Dievas nori padaryti. Ir tu pamatysi tuos gerus dalykus, kurie yra tavo tam tikroji blogoji situacijoje. Ir va čia yra skatintojas. Ir kartais galbūt jūs susidurėt su žmogum, iš kurio laukia tarsi galestingumo, užuojotos pagalbos, o jisai tik tai, tu davai pirminai, kurį kentiek, bus viskas gerai. Taigi, toks yra skatintojas. Ir skatinimo dovana turinti žmogus, jisai trokšta būti sąžiningas ir švarus. Nes skatinimo dovana turinti žmogus žino, kad jeigu jis pats bus su nuodėme, su kalte kažkokia, jisai nieko negalės padaryti kitų labui. Taip pat jisai žino, jeigu žmogus už savo pečių, už savo nugaros turi kaltę, turi nuodėmę kažkokią, nieko gero to žmogaus dvasiniame gyvenime nebus. Todėl skatintojas yra greitas išpažinti nuodėmės Dievui, pats palaikyti savo dvasinę ir veiksmų švarą, ir jisai drąsiai skatina žmogų, tą, kuris yra nuodėmės,
nuodėmėje irgi grėžtis nuodėmės, atgailauti ir daryti tai, kas yra teisinga Dievo akivaizdoje. Ir kartai žmonės neprašo skatintojo arba žmogaus nei patarimo, nei paraginimo. Čia kaip kartais būna mokytojo dovana turintiems žmonėms. Skatintojas gali būti įkyrus. Jis gali atsidurti šalia, matydamas, kad reikalingas, jo akimi žiūrint, reikalingas tam tikras paraginimas arba pamokymas, o žmonės to nenori ir nelaukia. Todėl be abejonės skatintojas gali susilaukti priešiškumą ir būti vejamas šalin. Taigi, dažniausiai šitą dovaną turinti žmogus dėka savo patirties, vat, darbo tarp tikinčiųjų, darbo su žmonėmis, įgyja iš tikrųjų didį išvalgumą. Ir pamatę žmogų jau gali pasakyti, nu, grubiai sakant, tik pamatęs tikintį, jau gali pasakyti, pastatas negerai, pastatas negerai, pastatas negerai. Galbūt jums teko matyti televizijoje, yra rodomas toks žmogus, kuris veidų studijuoja. Pasižiūri į žmogaus veidą ir sako, toks, toks, toks ir toks. Tai čia labai panašiai yra dvasinė prasme. Vat pasižiūri žmogų ir mato, toks ir toks yra. Ir va tas išvalgumas veda prie išdidumo. Ir skatinimo dovana turinti žmogus iš tikrųjų gali truputėlį pats pasipūsti ir labiau yra linkęs į praktinius dalykus, negu kad į teorinius. Todėl skatinimo dovana turinti žmogus labai nenoriai mokina doktrinų, taip vadinamų, pagrindinių tikėjimo tiesų, kurias mes turime žinoti. Kai kurios tiesos iš tikrųjų yra sudėtingos. Ir kada mes mokomės, jos yra sausos. Dievas, koks jis yra. Jėzus Kristus, kas jis yra šventajame rašte, kaip jis yra pateikiamas šventame rašte. Biblija ir jos studijavimas ir kiti dalykai. Skatinimo dovaną turinčiam žmogui tai yra nuobodu, sausa, jis yra linkęs prie tokių, eik ir daryk, eik ir tikėk. Ir jeigu jam yra pavedamos mokytojo kaip ir pareigos, tai tai grėsia to, kad jisai gali perlenkti mokymą ir eiti prie praktinių dalykų, neduodamas tvirtų vatų teorinių pažinimo dalykų tikintiesiems žmonėms. Ir tai jau nėra gerai. Taigi, skatinimo dovaną turinti žmogus stengiasi pačiam sau numatyti aišku veikimo planą, ką jisai darys šiandien, ką darys rytoj. Jisai tokius aiškius veikimo planus, jeigu yra reikalas, stengiasi sudaryti ir bet kuriam kitam šalia esančiam žmogui. Ir trokšta, kad tas planas ir tie veiksmai būtų pradėti vykdyti neatidėliojant, nelaukiant nuotaikos ar nelaukiant kažkokio gero oro. Ir kadangi šventam rašte skatintojas skaito apie didį šventumą, tobulumą, kartais šitas šventumo troškimas ir reikalavimai yra iškeliami labai aukštai. Ir žmogus ir skatinimo dovaną turinti žmogus pradeda tikėtis iš kito šalia esančio daugiau, negu kad tas žmogus iš viso yra galbūt pagal savo savybės yra pajėgus pasiekti. Ir tokiu būdu vėl gali žmonės iš tikrųjų spausti ir skatinti prie dalykų, kurie žmonėms yra nepriimtini, nesuprantami ir atmestini. Ir tai sukelia priešiškumą ir netgi pykčius tarp tikinčiųjų, kuriems skatintojas nori pasitarnauti. Ir kartais skatinimo dovaną turinti žmogus, jisai nepaaiškina žmonėms, kiek reikės laiko vienam ar kitam projektui įgyvendinti. Ir tokiu būdu tarsi apgauna žmonės, nes skatintojas gali pakviesti, tarkim, visą bendruomenę pradėti siekti kažkokio tikslo
labai gražiai galite tikslą nupiešti, uždegti visų širdis, kad einam ir darom, bet nepasakyti, kad tai pareikalaus galbūt labai daug laiko, labai daug lėšų, labai daug pasišventimo ir tokiu būdu įvesti žmonės į tokią situaciją, kada, žinot, kartais būna darba darai, galų gale nusibodo ir matai, kad rezultatų nėra ir tu tą darbą palieki. Tai vat būna konfliktas tarp skatintojo ir tikinčiojo, kada tikintysis arba bažnyčia pamato, kad nu, tikslas yra toks didis, kad mes jo geriau nesiekime, eikime prie mažesnių tikslų. Ir tai kartais irgi sukelia susipriešinimą tarp skatinantumą dovaną turinčio žmogaus ir kito tikinčio arba bažnyčios. Ir viena iš didžiausių tokių ryškiausių skatintojo savybių, jis nori bendrauti asmeniškai. Nori matyti žmogų, nori matyti akis, nori matyti gyvą rezultatą ir tai yra jo vienas iš tokių troškimų. Ir jeigu žmonės nepriima jo patarnavimo ir nebendradarbiauja su juo, tai skatintojas yra labai linkęs nusivilti ir atmesti tokius žmonės be galimybės sugrįžti prie jo ir pasinaudoti jo sugebėjimais. Jeigu jo vieną kartą nepriėmėjai, antrą kartą aš tau ir neduosiu. Va čia yra bloga skatintojo savybė. Taigi, skatintojas labai trumpas toks aprašymas yra. Ir be abejonės, klausimas yra, gal kažkuris iš jūsų pastebėjot savyje, va tokias kai kurias tas savybės, ta tokį troškimą kitų pažangos, troškimą patarti, padėti ir kitus dalykus. Tie, kurie atpažinote galbūt kitose tam tikras savybės, galite suprasti, kad žmogus yra skatinamas paties Dievo. Čia yra tiesiog Dievo duoti sugebėjimai ir jau galime nebepykti ant to, kuris mums įkyri kartais sakydamas, ei, nu ko čia mėgi, einam ir darom vienokį ar kitokį dalyką. Arba eik pirmin, nemiego. Skatinuojas. Dar norėčiau, kad šiandien turit kantrybės dar? Dar viena dovana. Reikėtų mums suspėti aprašyti, paskaityti kokias gal trys dovanas dar? Dviejų užteks. Užteks dviejų, ar ne? Laiškas Rūmiečiams 12 skyrius. Noriu priminti tai, ką apaštalas Povilas dvasios įkvėptas mums užrašė. Dėl sekančios dovanos, kurios aprašymą norėčiau mums paskaityti. Priminsiu, kas skatina, kas turi skatinimą, te skatina, kas duoda, te daro tai iš atviros širdies. Taigi, davimo dovana. Naujajame testamente šitą dovaną turinčio žmogaus pavyzdys galėtų būti evangelistas Matas arba muitininkas Matas. Ir kada mes skaitome Mato Evangeliją, tai galime atkreipti dėmesį, kad būtent Matas jisai skaičiuoja daug. Jisai pamini, kas rėmė Jėzų, kas buvo su išdu ir kitus dalykus tokios ir piniginiai reikaliukai tokie jam buvo gana artimi ir nebuvo kažkas tai paslėpto. Ir ką turi atsiminti ir pagrindinis principas, paprastai, kurio vadovaujasi davimo dovaną turinti žmogus, tai yra aiškus supratimas jo širdyje, ko jisai vadovaujasi, kad visa nuosavybė, kurią jisai turi, priklauso kam? Dievui. Teoriškai mes visi tikintieji tai suprantame, ar ne? Bet kažkaip tai nėra taip labai arti to, kuris turi davimo dovaną. Tas, kuris duoda, arba Dievas yra apdovanojęs davimo dovaną, jam tai yra gyvenimo būdas ir savaime suprantamas dalykas. Visa nuosavybė priklauso Dievui, visa nuosavybė yra tam, kad tu ją atiduotum ir panaudotum Dievo garbei ir kitų labui. Ir tai yra svarbu jam tą žinoti, nes tokiu būdu davimo dovaną turinti žmogus įgyja laisvę naudoti va tą turtą, kuriam Dievas yra jam davęs. Priešingu atveju, jeigu
mintis yra tokia, kad turtas priklauso kažkam kitam, o ne Dievui, tai be abejonės iš karto atsiranda stabdžiai, turi klausti kito valios. O dažniausiai davimo dovana turintis žmogus, jisai vadovaujasi tuom, kad Dievas veda jį ir visa nuosavybė yra tam, kad atiduotum. Davimo dovana turintis žmogus būtent taip ir gyvena. Visą savo gyvenimą pradeda vertinti va taip. Jis mato šaltinius, kokiu būdu pelnytis. Kartais sugeba savo paties turtą investuoti taip, kad jisai turėtų dar daugiau pelno. Ir su ta mintimi, kad šitas turtas, jisai turi būti panaudotas kitų labui, turi būti išdalintas. Kažkoks minimaliai reikalingas kiekis lieka jam, bet dažnai davimo dovaną turintis žmogus yra pasiruošęs atiduoti ir tai, kas yra jo. Ir davimas tai yra jo gyvenimo būdas. Pakartosiu, mato šaltinius, kaip pelnytis ir mato galimybės, kaip atiduoti kitam. Ir va šitas sugebėjimas atiduoti gali vesti prie perlenkimo, nes davimo dovaną turintis žmogus gali įvesti pat save į bėdą, pritrūkti, bet tai pakeltų. Blogiau yra, kada įveda į bėdą šeimą arba nuo jo priklausančios kažkokius kitus žmonės. Ir tikėdamasis, kad ir visi kiti masto taip, kaip jisai, ir yra pasiruošę atiduoti savo turtą taip, kaip ir jisai yra pasiruošęs tą padaryti. Davimo dovaną turintis žmogus visų pirma atiduoda save Dievui ir ieško galimybių būti Dievo įrankiu jo rankose. Ir kada jis atiduoda kažkokią dovaną vienam ar kitam, iš esmės jis duoda dalį savo širdies tam ar kitam, tikėdamasis, kad ta dovana patenkins ne tik žmonių poreikius, bet patenkins visų pirma dvasinius poreikius ir duos kitam žmogui, kuris gauna kažką, laisvę tikėti, laisvę siekti Dievo pažinimo. Taigi atiduoda ne tik pinigus, bet ir save patį dalį savo širdies. Ir turintis davimo dovaną žmogus, iš esmės jisai nori žinoti, kaip ta dovana buvo panaudota. Kur išėjo kažkas tai, ar teisingai naudojama, ar protingai buvo panaudotos tos dovanas. Ir tai gali vesti prie tam tikro perlenkimo, jeigu žmogus persistengia, tai gali vesti prie perdėtos kontrolės kito žmogaus arba to, kuriam jisai buvo kažką tai davęs. Davimo dovaną turintis žmogus trokšta duoti kitam kažką vertingo. Jeigu jau duoti, tai duoti, aš duosiu tokius pavyzdžius, kaip tik mūsų surasa pokalbis toks įvyko, kaip moksleiviai vienas kitą myli ir dovanėlės dovanoja, ten kada ateina metas ar gimtadienį ir šventės. Ir moksleivis gauna dovanų, pavyzdžiui, trintuką. Ar brangus dalykas. Trintukas. Arba liniuotė. Nu, geras dalykas yra liniuotė. Nu, bet ar jis man brangus? Nelabai. Taigi, duodantis nori, kad jeigu jau duodi žmogui, kad jisai pajustų, kad gavo kažką, tai kad ta dovana yra vertinga, kad tai yra naudinga. Ir, pavyzdžiui, neturi batų, tu ir dovanoji žmogui batus. Bet ne šiaip batus, vat kokius nupirktus ten iš trečio savininko kokios nuklaipytus. Bet jeigu jau žmogus neturi batų, duodantis nori nupirkti arba dovanoti batus geriausius, įmanomus batus, kad žmogus nešiotų ir būtų patenkintas. Va ta tendencija veda kartais prie perlenkimo, nes duodantis žmogus gali duoti kažką tai, nesvarbu ar pinigai, ar daiktai, kažką tai tokio gero, kad gavusiam parsinešus tą daiktą namo, tarkim, nu, toks pavyzdys, tarkim, buvo padovanota puikus kailinukai kokie nors žymini, ar ne? Kiek iš jūsų turit namuose kailinus? Buvo padovanoti kailinukai. Pareina žmogus su kailinukais į namus, atsidaro spintą ir žiūri, kad eik tu savo. O visa kita, tai apverktina, kailiniai šaunus. Bet nėra ką prie jų apsirengti. Ir kas atsitinka?
tai gali pakelti pragyvenimo lygio va tą troškimo kartelę. Aš noriu ne tik kalinukus turėti, bet prie kalinukų man reikia jau ir batų, ir suknelės. O paskui apsidairi, žiūrėk, ir naujos virtuvės reikia, ir būtą reikia remontuoti. Ir viskas nuo to prasideda. Ar jums teko pastebėti, kad nusiperki naują daiktą, kokį nors, ir pastebi, kad reikia ir kitų jau, nes nebetinka, kažkaip nebe taip atrodo. Bet duodantis jisai per tą troškimą, jeigu duoti, tai duoti, jeigu duoti, tai duoti gerą dalyką, jis gali įvesti žmogų va į tą tokį amžiną liūdėsi. Neturiu, gavo vieną daiktą, bet kito neturiu, ir to reikia. Ir kas atsitinka? Tie žmonės, kurie gauna, pradeda pasitikėti ne Dievu, bet eiti pas duodantį ir sakyti, to neturiu, ir to neturiu, ir to pritrūko. Ir pradeda, nu, tampa kaip pastoviai imantis, kaip šaltinį pradeda laikyti va tą duodantį žmogų. Va čia gali įvykti perlenkimai ir iš tų gaunančiųjų pusės, ir iš duodančiojo pusės. Ir tą reikia atsiminti. Taigi, davimo dovaną turintis žmogus laukia, jisai tiki, kad jo davimas yra atsakymas į kažkieno maldas. Ir laukia patvirtinimo to. Didžiulis džiaugsmas duodančiam yra išgirsti, kad kitas žmogus liūdėja, kad va, meldžiausi, troškau, laukiau. Ir staiga, bats, atidarau stalčių, o ten yra įdėta kažkas. Įkišu ranką į kišenę, man pačiam yra taip tekę patirti. Įkišu ranką į kišenę po pamaldų, žiūriu, mano kišeniai pinigai, aš jų ten nepadėjau. Iš kur? Kas čia dabar darosi? Ar sklerozė sergu? Iš kur tie pinigai? Nes neturėjo būti, jie yra. Ir tai būna iš tikrųjų džiaugsmas, ypatingai tada, kada būna pats reikalingiausias momentas. Taigi, jeigu ilgiau šiek tiek tas davimo dovaną turintis žmogus negauna va to tokio patyrimo, kad jis yra įrankis Dievo rankose, tai gali vesti prie tam tikro nuliūdimo, nusivylimą ir sustabdyti naudojimą va to savo sugebėjimo duoti ir duoti džiugiai su paprasta širdimi. Davimo dovaną turintis žmogus paprastai nori duoti slaptoj. Būti kaip paties Dievo angelo. Niekas nematė, niekas nežino, o dalykas ir poreikis yra išspręstas ir patenkintas. Ir kartais šitą dovaną turinti žmogus, nu, įvyksta toks perlenkimas. Žmogus supranta, kad jam reikia pinigų, žiūri į savo ateitį, bet ima jaustis kaltas dėl to, kad tuos pinigus arba kažkokias lėšas arba kažkokį turtą pasilaiko sau ir nepanaudoja jo kitų žmonių labui. O čia gali būti tos dovanos turinti žmogaus tas toks vidinis perdėtas jautrumas ir noras pasitarnauti. Ir įdomu tai, kad bent jau taip prašo, kad davimo to dovaną turinti žmogus dažnai atsisako duoti tada, kada yra prašomas. Kada kažkas ateina ir sako, duok man, padėk man. Tada toks ne. Bet jeigu jis pats mato poreikį ir mato, kad reikia patenkinti tą poreikį ir jis gali patenkinti tą poreikį, tai va tada su dideliu džiaugsmu duodantis eina, duoda ir daro. Ir šitą dovaną turintis žmogus gali savo dvasioje nerimauti, ar jo pagalba kartais nesugadins žmogaus. Padėti nori, tuo pačiu bijo, kad neiškreiptų kito žmogaus gyvenimo, gyvenimo būdo ir charakterio. Troškimas yra iš tikrųjų padėti žmogui tiek, kad jis būtų pajėgus savarankiškai pažinti Dievą, pažinti jo valią ir ją vykdyti. Nei daugiau, nei mažiau. Ir tas nerimas gali būti būtent davimo dovaną turinčio žmogaus gyvenimo dalis. Ir paprastai davimo dovaną turintis žmogus pats savo atžvilgiu yra labai taupus.
gyvena pagal poreikius, kurie yra būtini patenkinti. Ir visa kita dalis yra skirta tarnavimui žmonėms ir Dievui. Ir gali būti taip, kad dėl gaunančiųjų, jeigu taip galima pasakyti, žulumo arba troškimo pasinaudoti duodančiuoju, davimo dovaną turintis žmogus persiorientuoja ne į pagalbą konkrečiam žmogui, bet į tam tikrus bažnyčios veiklos projektus. Pavyzdžiui, duoda savo lėšas į socialinę pagalbą teikiančią kažkokį fondą. Tas buvo ir pas mus bažnyčioje kažkada. Ir perkelia savo vatą atsakomybę padėti žmogui į kažkokios tarybos perduoda, į kažkokios tarybos rankas ar organizacijos rankas, arba pradeda padėti misionieriniam, organizaciniam ir panašiai. Ir vat irgi yra savybė tokia. Davimo dovaną turintis žmogus laukia, kad ir kiti taip pat nuoširdžiai duos. Tas, kuris skuba padėti kitiems, laukia, kad ir kiti tikintieji skubės padėti tiems, kurie šalia mūsų yra stokojantis. Ir kada jisai nemato, kad kiti krikščionys taip gyvena, kaip jisai gyvena, kas atsitinka? Tai koks tu krikščionis? Argi tai meilė? Kodėl tu nemyli? Kodėl tu neduodi? Nematai, kas yra parašyta? Ir ta dovana, iš tikrųjų, kartais dėl meilės trūkumo ir supratimo trūkumo, gali paskatinti vėlgi smerkti kitus tikinčiuosius, kurie yra šalia. Ir tikriausiai patirtis pamokina, bet jeigu davėjas yra priklausomas nuo kažko, ar tai nuo bažnyčios, ar tai nuo šeimos, iš tikrųjų dažniausiai tokie žmonės yra linkę pasitarti, apsvarstyti ir atsiklausti, ar šita suma vienu ir kitu būdu yra aukotina, ar nėra per daug, ar nėra per maža. Ir viena bėda gali būti, kad kartais matydamas poreikį, davimo dovaną turinti žmogus gali per ilgai laukti tam, kad suteiktų reikiamą pagalbą. Nu gal ne aš, gal čia Dievas, gal ne man, ar dar kažkas tai tokio. Ir žiūrėk, nepanaudotos galimybės pasidžiaugti tuom, kad padėta buvo kitam ir per tai buvo pagerbtas Dievas. Taigi, trumpas davimo dovanos aprašymas. Kai kurie iš jūsų turi tas dovanas? Neaišku. Aprašyme mes turime dar dvi dovanas. Ir jeigu Dievas duos jums kantrybės ir mums visiems laiko, mes paskaitysime apie vadovavimo dovaną ir gailestingumo dovaną. Bet tai bus kitą kartą. O šiandien dieną užbaigsiu vėl to pačiu, kuo ir pradėjau. Visi mes esame skirtingi. Visi turime skirtingo Dievo malonės dovanų. Dėl to skirtingų malonės dovanų mes tiesiog savaime skirtingai gyvename viešpatyje. Kartais galvodami, kad ir kitas turėtų mąstyti taip kaip aš, kitas turėtų tikėti taip kaip aš, kitas turėtų taip pat elgtis taip kaip aš. Ir jeigu to nematome, kartais tai sukelia tokį tarsi pasmerkimą. A, koks jis krikščionis, o kokie mes visi veidmainiai tikintieji. Iš tikrųjų, tai gali būti va, ta mintis ir tas toks pyktis ir pasmerkimas visiškai be pagrindo. Tu esi galbūt davimo dovaną turintis žmogus. O kitas mato kitaip ir yra mokytojas, arba galbūt tarnautojas, arba galbūt kitais savybėmis apdovanotas žmogus. Iššūkis mums visiems pakęsti vienas kitą, mylėti vienas kitą, taip kaip mes mylime savo pačių kūną, ar ne? Blogai ausiai mano rankas skuba į pagalbą, viskas tvarkoja, ausis reikalinga, net nėra minties. Ir visos kitos kūno dalys, taip yra su, Povilas sako, taip yra su jumis visais. Šitas atrodo tau piktas, jis yra reikalingas, nes galbūt vienintelis esant reikalui pasakys, meluojat, ne taip tai turi būti, von iš čia, ar dar kažkas tai tokio. Taip, o bėda yra su mumis, kad savo vaizduotėje, nesiremdami šventų raštų, nesiremdami šventąją dvasę, bet remdamiesi savo vaizduotę, mes susikūrėme savo paveikslą,
Koks turėtų būti krikščionis? O koks jis turėtų būti? Kaip turėtų atrodyti bažnyčia? Ir vaizduoti nupiešę paveikslus tokius, kurie remiasi kažkokiom emocijom, nuogirdom, kažkokiom, galbūt kažkokiu pavyzdžiu kažkur praeityje. Ir kada pradedam lyginti realybę su tuo, ką nupiešia mūsų vaizduoti, kartais be pagrindo, gali pamatyti, oho, kokia bažnyčia. Ne, nu ne, čia ne krikščionis, čia ne bažnyčia. Kodėl taip galvoji? Dėl to, kad vaizduoti taip piešia. Taigi būkime blaivus, mokykimės iš Viešpaties ir mylėkime vienas kitą ramiai, blaiviai, siekdami pakęsti vienas kitą Viešpatyje jo garbei.